viena populiariausių klasikinių melodijų. Tikiu, kad tikrai jūs ją būsite girdėję, už tai visai smagu ją pagroti ir su gitara. Taigi melodija labai graži, bet nėra sudėtinga, kad susijungtų pirmi garsai, kad nebūtų prispaudžiam ketvirtam skirsnį, geriausiai ir ketvirtą pirštą. Jeigu jis jums labai neklauso, galite naudoti trečią ir laikom ir tokiu būdu susijungia labai gražiai pirmi du garsai, tai ką reikia šitoje melodijoje atlikti. Ir visa įžanga turi nuvesti šitą dvietuką, ne? Kaip kažkoks ateina draugas iš toli. Artėja. Tada prispaudžiam iš karto, kaip akordą pasiruošim. 3, 2 ir 2. Progrojam, ar ne? Tada susijungi, nes jeigu grosiu po vieną, nesusijungs garsai. Prispaudžiam. Toliau trys garsus iš karto, tretukas, dvietukas ir dvietukas ir sugruom iš eilės kaip arpedžio. Tada susijungia garsai, nes jeigu grosime po vieną, melodija dings. Kartuosime. Laikau, pridedu dar. Kadangi matau kartuojimo ženklą, galiu pakartoti, toliau vieną motyvas, antras, vėlgi čia atkreipkite dėmesį. Jeigu statysi su trečiu pirštu, teks su trečiu peršokt ant ketvirtos stygos. Todėl mes galim šioje vietoje panaudoti ketvirtą pirštą. Jeigu jis klauso, tada jau pasiruošiu. Irgi neskubu atleisti, kad nebūtų garsai atskiri, jos mes tengios kiek galima labiau sujungti. Laikau pirštą. O 12 skirsnis, kol pas jūs bus du taškiukai gitarui čia arba čia, ne? Nesunku jį atrasti. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.